sekmadienio vakarą, krepšinio žiūrovai, sveikiname su jumis iš Kauno Žalgirio arenos. Čia visai netrukus dar viena kaip Lietuvos krepšinio lygos dvikova. Buvo geresnė, tai galbūt kitą met viskas bus kitaip. Čia Kevinas Hardy, vagia kamuolį ir Rokas Gustys. Grūda iš viršaus, na. Pusė kėlinio. O čia Paulius Jankūnas vis tik ir sugeba reabilituotis. Gerbiamas Dešilcas. Labai geras perdavimas ir Rokas Gustys. Dar du jo taškai. Greitai turėtų sukrusti. Atkūras Vilaknis iš toli. Pataiko. Ir Gustys turi kilti. Kova dėl atšokų kamuolių šiame susitikime. O čia du taškai ir pražanga. Ar tai taip iš tų dešimties? Jau kalbėjome apie tai. Ir čia gerai pakabintas kamuolys Griciūnui. Rezultatas lygus. O čia Rokas Gustys. Devini taškai. Gustys! Perima kamuolį. Gerai, kad Evaldas Šaulys buvo. Oi, kokia klaida. Kevinas Hardy. Ir dar vienas dėjimas iš viršaus. 4 minutės iki kėlinio pabaigos. Lukošiūnas ir du taškai suprato. Pagaliau atsina. Lukošiūnas ten gerai atėjo į pagalbą ir dabar ir Polina žaidžia sėkmingai. Jie gali pademonstruoti šiandien viską, ką moka. Lendelui perdavimas ir 3 taškai. Įmetė 4, o atakavo net 23 sikius. Gebenas su mesumis kala iš viršaus ir Šiauliai daugiau tankių sengiasi. Zekas Lydiai taip pat aikštėje, pirmoje rungtynių dalyje Lydiai nerungtynavo. 3 taškis. Jis atakuoja iš toli ir pataiko. Krepšinio lygoje. Tikrai šventė. Per visą sezoną iki šiol buvo metęs 3 tolimus metimus. Rokas Gustys. Buvo po krepšių laisvas, kurį laiko Benas Griciūnas. Griciūnas pakyla laiku, bet Milaknis renkasi prasiveržimą. Šoka Griciūnas. 5 sekundės, tai lieka Šiaulių atakai. Dešilcas iš toli. Pataiko Kevinas Dešilcas. Karštas dabar. Raitas. Iš toli 3 taškai. Ir dar pražanga. Jau jį palikti vieną be užsvaros, jau matėme ne kartą. Rokas lankas išspjovė tiesiog kamuolį. O čia Keis Riversas dabar pagauna Urimą Urboną. Ir tai yra viskas. 86, 80 išplėšė tiesiog pergalę žalgiriečiai.